Ai, buvo atsidengęs Lukauskis, nepamatė Čiupaitis. Gražus klaidinantis Zigmant. Aišku, dar pageidavome ir pataikyti. Sylą čia prie Zigmantavičiaus. Ir vėl provokuoja Zigmantavičius. Ir dabar jau jo klaidė. Ohoho! Zigmantavičius. Na, imituotų metimą, bent jau prieitų prie jo arčiau Benas Griciūna. Zigmantavičius, koks jo slalom. Kiek žaisti toliau savo įžaidimą. Koks gražos klaidinamas judesys. Kines vyksta Alituje. Nors galima girdėti ir Dzukiją palaikančius. Dzukija yra pažeidusi taisyklės du kartus. Lavernas lieka prie Zigmantavičiaus perimetre ir Martynas Zigmantavičius vėl naudojasi savo greičiu dabar. Kokia puikiai Želionio pagalba. Neįleido į būdos aikštelę Furmanavičiaus. O Martynas Zigmantavičiaus. Neįtikėtina, jie Ten Žofri Lavernas šiek tiek laikė. Vaida Čepukaitė intensyvi šių dviejų aukštų augių mikrodvikova. Na, čia Žofri Lavernas skrinta. Kamolio į rankas. Aranitovičiui nepavyko įteikti. Zigmantavičius drįsta. Pradžioje buvo ir tas perimtas kamuolys. Atrodė, jog ir puolime komanda startuos aktyviai. Tačiau Alytaus. Rungtynėse pirmadienį FIBA čempionų lygoje. O joms, žinoma, šį vakarą Alytuje ir ruošia. Žalgiris perima. O varžovų, tiksliau keičiasi gynyba. Zigmantavičius po driblingo iš trijų taškų zonos. Randa šeimininkai. Zigmantavičius. Jo, aštru žaidimas taip pat vienoje atakoje buvo. Vilniaus rytas serijoje iki trijų pergalių išsiverš į priekį. Tu vienas čia. Prižiūri į jo gėlą, dabar Rycikas lieka prie oponento. 5 sekundės atakai. Žingsnelis į šoną, metimas ir dar kartą. Zigmantavičius palei galinę liniją, išsitraukia metrikį, kitą vaikštelės pusę. Ir pats atakuoja krepšį. Karjeros rungtynės Mindaugui Lukauskiui. Matant jos skaičius šiemet, na, atrodo tikrai dar kitą sezoną galės. Nu taip, jau ir keturios komandinės yra susirinkę Kauno krepšininkai. Zigmantavičius. Na, tarsi vieną koją į rungtynės įėjo jonaviečiai. Trūksta koncentracijos, trūksta pudrėliai. Dabar į zoninę gynybą labas gas sustojo. Ne, ne, tiesiog susikeitimas. Taip, susikeitimas ir Zigmantavičius. Jau Neptūnas laimi 11-10. Zigmantavičius. Vėl bus priverstinis metimas. Kiekvienu sezonu dabar Vilniaus rytės žaidžiantis antrąjį sezoną Radzevičius yra neatsiejama klubo dalis, cementuoja tiek gynybą, polime atlieka daug juodo darbo. Zigmantavičius išsikėtė ginamaisiais jonaviečiai ir Adamas Lapeta. Laimėjimų pieno žvaigždės. Kurioms tai buvo jau trečiasis pralaimėjimas šiame sezone. Jisai atvykė į Alytų palaikyti savo komandos ir tuo pačiu išreiškinti savo poziciją dabar. Jis jau nesneisis. Dalėsi kamuolį perimetre Alytiškai. Ir Aranitovičius surastas neblogoje padėtyje. Po 0,6 karto per rungtynės. Čia Jonas ir tokius metimus pradės pataikyti per aklina Čepukaičio gynybą. Tada jau pats. Trečią kelnę pradžioje. Dzukija galėjo nutolti. Dar viena centro užtvara. Geras. Susimaišiau. 2021 metų sezone atstovavo Alytaus Dzukijai. Šį sezoną pradėjo Kėdainių Nevėžyje, bet jo Kėdainiuose nebaigė. Tai iš tiesų stulbina. Ir matė zoninė Dzukijos gynyba.